projekto dalyviai, ką tik praužė dar vienas sveikatijados konkursas. Manau, kad metas naujam. Ar pritarsite man? Jei taip, tuomet džiaugsmingai ir su didžiausiom ovacijom pristatau jums dar vieną konkursą – sveikatijados šokio virusas. Na, o kodėlgi šokio virusas? Ogi todėl, kad dabar yra pats puikiausias metas ruoštis tarptautiniai šokio dienai, kuri minima balandžio 29 dieną. Na, o kad konkursui, arba kitaip šokio dienai, būtų ruoštis lengviau, pristatau jums sveikatijados draugės, tai yra Sport House, sporto klubo, asmeninių ir grupinių treniruočių, trenerės Lauros Tuminaitės šokį. Šokis gana lengvas, greitas ir nesudėtingas. Taigi, pažiūrėkite ir išmokite. Šokis man labai. Drauge su Laura kviečiu jūs praktikuoti ir kartoti šio šokio žingsnelius, o taip pat dalyvauti naujame konkurse Šokio virusas. Primenu, jo kaip įprasta, projektas sveikatijada laukia jūsų konkurso grįžtamojo ryšio. Tai yra nuotraukų, vaizdo įrašų bei aprašymų. Kviečiame jūs ne tik kartoti bei praktikuoti šį šokį, kuris buvo pavaizduotas vaizdo įraše, bet taip pat ir kurti naujus savo individualius šokius. Taigi lauksime jūsų vaizdo įrašų bei nuotraukų su tais naujais jūsų šokiais. Na, o dabar linkiu stebuklingo ir aktyvaus konkurso. Tai yra naujojo konkurso Šokio virusas. Šis šokis asocijuojasi jums su sveikatijada.